Vienas svarbiausių patarimų santykiuose būtų toks. Nuolatos atsisuk į davimą. Ką tu gali duoti? Tu turi duoti tai, kas kelia ramybę, kas kelia laimę, kas kelia džiaugsmą. Tai tu turi duoti ir dėmesį, tu turi duoti ir šilumos, ir laiko, ir dėmesio, ir pinigų, ir prisilietimo, ir švelnumo, ir rūpestingumo, ir kalbėjimasi. Viską mes turim duoti to, ko norėtume, kad mums duotų. Yra paprasta ir labai aiški tiesa. Šventraščiuose jinai parašyta. Daryk kitam taip, kaip nori, kad tau darytų. Jeigu laikysiesi šitos taisyklės, tu garantuotai visą laiką turėsi šiltus, harmoningus santykius. Nes freilingo dėsnis, sako, o freilingo dėsnis tai yra širdžių kalbos dėsnis. Tai va tai yra tarpusavio jungties per širdį dėsnis, kitaip sakant dar meilės dėsnis. Jis sako, atsisakyk ketinimo gauti. Pakeisk jį ketinimu duoti. Ir jeigu tu tai padarysi, tu visada garantuotai gausi tai, ko tu atsisakei ir dar su kaupu. Kaip sakoma, dešimteriopai ir šimteriopai. Kada tu kažką tai aukoji savo dėl kitų, kada aukoji savo norą gauti teisumą, kada aukoji savo norą apsirūpinti, norą gauti dėmesį, o duodi tai kitam, tada jam labai gera ir jisai nori atsidėkoti. Ir jisai tau duoda irgi. Kai jis tau duoda, tau irgi norisi atsidėkoti. Ir pradeda suktis nuolatinis ratas. Vienas kitam duoda ir vienas kitam nori dar daugiau ir duot gero. Iš to gaunasi sinergija. Tada iš tokios būsenos tu pradedi šitaip santykiauti su aplinka, su kitais. O šeimoje, jeigu šitokie santykiai yra, nueini į darbą, tu nueini tiesiog įpratęs duot kitiems, nes žinai, kad tai gera. Tu jau tai išbandėjai šeimoje, išbandėjai santykiuose su artimu žmogum. Ir tada ir su bendradarbiais, ir su klientais, ir su kaimynais, su visais pradedi bendrauti būtent iš šitokios vidinės būsenos. Ir tada su visais tampa gera. Už tai ir gauni dešimteriopai ir šimteriopai per visus galus. Ir jeigu dar kitaip pažiūrėjus į tai, tai santykiai tarp vyro ir žmonos visą laiką turi būti iš vienos pozicijos. Tu esi mano karalius, aš esu tavo tarnas. Tu esi mano karalienė, aš esu tavo tarnas. Visada vyras su žmona turi žiūrėti vienas į kitą šitaip. Jeigu tai bus, tada bus garantuotai harmoningi santykiai. Jeigu tave garbins kaip karalių, o tu skaitysi save tarnu, tokiu atveju tikrai susijungs harmonija. Tačiau čia negalima žiūrėti į kitą. Aš jam šitaip, o jis man taip. Pirmiausiai, įvykdyk pats savo prievolę. Tiesiog tarnauk kitam. Tarnauk, tai reiškia daryk taip, kaip nori, kad tau darytų. Nuolatos ištisai daryk taip, kaip tu įsivaizduoji, kad tau geriausiai.